ką, bičiuliais, štai va tokia gaida, linksma muzikėlė, mano viešnagė Bori Borai pasibaigė. Gavosi savaitė, vakar dar turėjau su valtimi plaukti pats vienas, bet atšaukė turą dėl per didelio vėjo, bangos viską, tai pinigus gražins, bet jie nepavyko paplaukyti po apylinkės, tai vakar taip ramiai. Dar pasilsėjau, biškį pasivažinėjau su motoroleriu ir dabar va tik atidaviau motorolerį ir mūsų keltas jau švartuojasi. Sušoksim į keltuką ir plauksim į kitą salą, kurioje yra lėktuvas ir oro uostas visas. Nes Boros pagrindiniai saloj, jos nėra. Tai čia tokia va atrakcija. Važiuoji kelto, plauki ir tada skrendi. Iki skrydžio liko gera valandėlė. Visi chill, atsipūtę. Apsikrauna. Na, aišku, čia nes kai atplauksim iš karto oro uostas, dažnai tiesiai vartus principiai įeini. Įdomu, koksai bus čekas. Bet, visi ramiai. Buvo fainas laikas, tikrai. Greitai nusprogo tą savaitėlę. Sakyčiau, 2 savaičių reikia. Tada taip, pilnai. Nes nu vis tiek yra tų daugiau pramogėlių, tai jeigu taip nenori plėšytis ir daugiau mažiau viską išbandyti, tai manau 2 savaitės pats tas borai. Gal net maišyti, ten tarkim kažkiek vadienų Tahiti, nes didesnė sala, tai daugiau kažkur palėpti. O borai, nu jo, 10 dienų reikia. Aš neišbuvau 10 dienų, man čia kiek gavos, 6 ar 7. Bet jeigu taip žiūrint į lokaciją ir į pramogas ir į aplinką, tai turbūt Maldyvai būtų 2 kart arčiau. Nu, ne 2 kart, bet tikrai ženkliai arčiau atskristi negu iš Lietuvos, negu į Bora Bora. Aišku, negaliu lyginti. Kyčiu, jeigu pagal klimatą, tai tikrai yra daug kur toks pat klimatas ir gali taip pat jaustis. Kas liečiant pačią aplinką ir pojūtį ir švarą ir nu, visą atmosferą. Tai jo, nelabai kur taip yra buvę. Taip pačio Indonezija nėra buvę. Zelandija irgi kitaip yra, nes viskas labiau civilizuota. Čia toks jo, pamirštas kraštas. Užjūrio, žemė. Ir kadangi taip toli esu, tai bet kokiu atveju čia reikia ir maisto produktus plukdinti gan toli. Tą patį kurą reikia plukdinti, tai todėl visos daugiau mažiau pramogos, paslaugos, maitinimas ir yra brangiau. Tai nėra ko ir tikėtis. Jeigu pats nusprendė atsibelsti vidurį ramio vandenyno, tai nu, to ir yra kaina. Bye bye, Bora Bora. Viskas paprastai. Čekas, pasimsim bilietą, nes online čekino man tai bent neleido daryti. Gal net nėra opcijos su šito aviakompanija. Ir mano, šį pagrindinę tai yra Air Tahiti. Visi skraido su Air Tahiti, bet tai man pigiausias buvo šitas, tai pasiėmėm šitą. Viskas, Bora Bora. Papėtė. Vartai 1, vartai 2. Na, čia ne kaip filme vienas namuose. Būtų sudėtinga pasiklysti ir įskristi ne ten, kur nori. Viskas paprastai ir greitai. Na, kai manęs pastovi vietinį klausi iš kokio resorto ar hotelėse, tai vat yra visų pavadinimai. Four Season Resort,
Konrad, Bora Bora. Gal užtaikius, aš gaudžius, yra kokių gerų pasiūlymų. Bet šiaip jo, dabar skaitosi žiemos sezonas, tas šaltasis sezonas. Tai žinokit, kad tikrai nėra šalta. Viskas gerai, kartais palyja, kas nu nėra problema. Tik tais gal kas labiausiai erzina, truputį erzino, tai vėjas. Šiaip vėjas dažnai laikosi apie 20 mazgų, tai toksai, nu, nėra, kad taip čil galėtum sėdėti be vėjo, tai, nu, yra to vėjuko. Tai paplūdimiuose į veidą smėlio papūsto. Nu, čia dar baika, bet vat, tam tikras paslaugas, kurios susijęs su vandeniu, irgi gali būt, kad atšauks. O kaip tarkim, ta pasiplaukimo su valtelė. Nors kažkada mačiau ten, tipo, video, tokį kaip džiauką. Tipo, nusipirkom pigesnius bilietus į Bora Bora, nes žiema ir tenais audra rodo vėjas, lietus kala. Jei tenais tame namukį už 1000 eurų sėdi per... ir per tą lietų merkinti. Bet taip nėra, nu jo, būna pamerkia kartais, ta prasme, 5 minutės ir nustoja lyti. Tai nėra taip, kad visą dieną lytų. Gali visą dieną taip turbūt apsiniaukia būt, bet kad lytų, tai ne. Tai va tokio oro, tai sakyčiau, buvo koks 5%. Ir kitas 5% biški daugiau debesiukų. Nu, tai nėra blogai. Aš nežinau, kiek skiriasi kainos, sakykime, va dabar, liepą rūpjūtį, nuo, tarkime, kokio gruodžio, sausio, vasario. Tai va sunku pasakyti. Smagiausia tai, kad va pasiėmė bilietuką. Galėčiau užkanduką nusipirkt. Ir savo vainę. Su tokiu vaizdu. Ir gali savo čia užkandžiauti ir prašiapsuoti lėktuvą. Jo. Kuklus rastėlis. Vienas gražiausių skrydžių mano gyvenime. Nu va, greitai. 5 minutės, bet gavom kavos, viską. Atsigėrėm, atskridom. Vėl Tahitis. Na jo, šį kartą be muzikėlės, be gitarėlių. Paneštas oro uostas. Jokio čeko iš Boros Boros, jokio tikrinimo. Jokių pasų. Nu, vietinis. Tai ką, mes turime šiandien 22 dieną ir beveik 12 dienos, o mano skrydis į Oklandą yra 23 dieną, 4 ryto. Tai realiai mes turim 14 valandų čia nuo papetį ir tada jo, skrydis beveik 6 valandos į Oklandą ir persėdimas ir tada į Queenstoną. Tai laiko yra, aš jau čia bandysiu nueiti iki to paties biuruko ir įsinuomoti motorolerį šiandien dienai. Iki antros nakties. Nes nu ką, laiko daug,
iki miesto valandą laiko, jeigu pėstute. Jeigu im taksą, tai tiek pat sumokėsi, kiek už vieną dieną motorolerio, tai apsimoka. O mocas už 15 minučių, tai jeigu pabandyt gaut mocą. Ta pati vieta. Einu paklausiu. Dar net mažesnė kaina negu praeitą kartą buvo. Tai leido palikti motorolerį oro uosto parkingę, tai nereikės atgal gražinti. Tai patogu. Galėsim kokiu pusė trijų būt oro uoste. Važiavau iki paplūdimio. Chill. Galvoju, kol dar saulė, nes dienos trumpos labai, tai reik biškį pasmėgau dar paskutinę tokią gerą saulutę. Nes Zelandijoje jau tokios saulutės tikrai, kad nebus. Gal saulutė ir bus, bet ne tokia šilma. Dar polinezijos nepaleidžiu. Gaila, kad tik rankšlašio neturiu, bet kitaip šilta, tai greitai ir išdžiūsiu. Fainas vėjas toks gaivus, tai nei karšta, pats tas. Čia monumentas yra. Žodžiu, pirmieji misionieriai, kurie atkeliavo anglai 30 metų po Jameso Cooko atvykimo į Naują Zelandiją. Tai 1797 iš nes atplaukė anglai. Ir per ateinantį laikotarpį išmoko tahičio kalbą. Vietinė kalba. Ir paskui išmoko komunikuoti vien su kitu. Ir Bibliją išvertė į tahičio kalbą ir atvežė čionais atplūkdė krikščionybę. Senokai. Nors ne, nesenai. Kas čia? 2,5 metų, grubiai. Nu va. Švieži kokosiukai. Gaila, neturiu savo mačetės. Galėčiau pasidaryti iš karto šviežią gėrimuką. Dar auga. Į vakarą čia turbūt žmonių pagausės. Dabar tai vienas kitas tik tais deginasi. Aš jau išsimaudžiu, bet manau varu vėl maudytis. Paskorelis. Kėlė mane polinezija išlydė, bet jau biškį pavargau tam šumulį sėdėti. Susimontavau vlogą, ten muziko kalo, aš tenais montuoju. Paskui Excel'į sėdėjau porą valandų, visi ten šoka. Aš su Excel'į sėdžiu, šiaip dariausi matematiką, kiek išleidau visoje Zelandijai per visą kelionę minimo, tai paskui padarysiu vlogą turbūt po visos kelionės ir duosiu skaičius. Ir statistikas ir ataskaitas. Tai jo biškį galvo išužė. Tai galvoju, einu į ten, kur man labiau patinka, tai uostas. Gražus egzemplioriai.
Uostas tai kaip akvariume. Kaip akvariumas. Eik tu savo. Kai švarumas. Viską matai. Žuvytės plaukėja. Kosmosas. Turbūt nematės gyvenime tokio uosto. Nu, jau čia biškį šoną. Nu, šurmulio. Šiaip gražiai sutvarkytas centriukas. Molas gražus, uostas gražus. Čia toks rimtas laivelis. Wow. Gigantas. Jau truputis po 12. Biškį miegas daužo. Jaučiu grįžti iki motorolerio, nulėksiu iki oro uosto. Ten tylu, ramu yra. Ir manau, galėsim kokio suliuko pakristi ir gal truputį pamiegoti. Šiaip paskaičiau jūsų komentarus apie Bora Bora, nu, kad ten vieni taip palaiko graži sala, kiti sako, kad per daug, nu, išpūstas visas reikalas. Na, sunku pasakyti, jo, sunku pasakyti, nes vis tiek, tu skrendi į vidurį ramio vandenyno. Tai tu visų pirma, kas liečia finansinę pusę, tu negali tikėtis, kad ten bus pigu. Visų pirma, va, kas sakė, kad brangus motociklai, motoroleriai ir panašiai, logiška. Reikia visą kurą atplukdinti ten į vidurį ramio vandenyno. Tai visos pramogos, kurios susijusios su kūru, motoroleris, vandens motociklai, tie patys nardymai, plaukimas į vandenyną, žvejybą. Nu, bet kur, kur reikia kūro, ten automatiškai viskas brangsta. Nes kūras, man atrodo, apie 2,5 euro kainuoja litras benzino. Kitas dalykas. Nu ir šiaip, kadangi žino, kad ten jau skrenda žmonės, pasiruošę taškyti pinigus, tai automatiškai ir kaina irgi kyla. Tai kas, tiesiog, nu, nereikia tikėtis, kad ten bus pigu, kaip Azijoje, nusipirk motorolerį už 5 eurus dienai nuomą, tai to nebus. Kas liečia maistą, taip, yra brangiau irgi. Maistas, sakykime, gal nėra kosmiškai brangiau, bet, nu, pramogos brangiau gal tas smeigia per piniginę. O apgyvendinimas, tai jau čia pagal kišenį ir norą, sakau, nuo 80 eurų iki 4080 eurų. Tai, o kaip pati sala, tai, nu, graži. Graži sala, smagu žmonės. Ar galima rasti kažką panašaus ir arčiau? Turbūt, kad jo. Tai tiesiog pasirinkimas. Sveiki atvykę vėl į Zelandiją. Jo, Zelandija pasitiko su cepelininiu dangumi ir 13 laipsnių. Oklandas. Dabar einam į lauką į persėdimą. Skrendam į Queenstoną. Nu, to iš tos aruostas kaip namai taps. Tai, man reikia... Walk the green line. Į domestic, nes yra international ir domestic dalis oro uosto. Mano baskydis. Nu ką, visus čekus praėjau, viską.
gražu, gražu. Vėl Kvinstaunas. Nu ką, einam tiesiai pro vartus, pro duris į lauką. Nėra super šalta. Aišku, striukė gerai būtų. Aš kadangi savo netyčia praganiau kažkur Tokijo, arba tam viešbutį, hotelį, arba lėktuvę. Tai su Inga suplanavom susitikti, bet jinai kadangi slinėjo, jai buvo čianais per ilgai atkeliaut pasitikt manęs, tai paliko mašiną kažkur netoli. Ir kadangi aš be striukės, tai sušaudė man ir striukę kažkieno. Ja, iki mašinėlės, 11 minučių. Bet atrodo šilčiau negu tada, kai buvo atvažiavęs šiandien su dviratuku. Na ir mūsų planas padaryti vieną tokį gan ilgą žygį 10 valandų. Tai Inga nori parodyti tokią gražią labai vietovę, kur žmonės dažniausiai neina tų 10 valandų, o skrenda su sraigtasparniu, moka didžiulius pinigus. Tai mūsų planas yra ten nueiti rytoj, tik tai neaišku, kaip bus oro sąlygo. Dabar tai čia viskas nice ir gražu, bet sako, šiaip tai labai čia greitai viskas keičiasi. Tai bandysim rytoj eiti, o jeigu nepavyks, tai reikės nusimatyti kitų pramogų, ką čia nuveikti. Dar turi kelius taškelius aplankymui, reikia čia išeiti. Na štai. Mašinytė stovi, važiuojam, man ir kurtkė, super. Pagalvojus, čia irgi čelandžiukai tokie, visą laiką Zelandijoje variau kairę pusę, paskui Australijų kairę, Japonijų kairę, paskui borai vėl dešinė, kaip mums įprasta, dabar vėl kairė. Jo, svarbu nesumaišyti, paskui bus bam, kaktomuša. Dar su svetima mašina. Gražiai nusneigia kalniukai. Paskaičiavau. Pasinga su dviračiu atminiau lygiai prieš 3 mėnesius. Šiandien yra rugpjūčio 24, o aš iš Ingos išvažiavau, kai tada buvau su dviračiu gegužės 23. Nu tai vat, 3 mėnesiukai. Palygini nuotraukas, kiek tada buvo plaukų ir dabar. Taip, levačkė. Užaugo. Hey. What's up, guys? Hey, how are you? Good. How's it going? Still alive? Still alive. Hmm? Aurimas. Aurimas. Auris. Auris? Auris. In English? Auris. Shorter. Really? Auris. Auris. Nu ką, atvažiavom į miesto centriuką ir pagaliau paragausim burgerių. Burgerių, kurie čia skaitosi kaip vieni skaniausių visoje Zelandijoje, o gal net ir visame pasaulyje. Mano paskolino striukė. Nesušalsiu. 3 months ago was really colder. Yeah, man, it's been warm recently. Springtime. Very nice. Not as warm as Tahiti though, eh? Yeah, Tahiti 27. Lucky bugger. Ferg Baker, Ferg Burger. Prices. So which one? I reckon... The first? Ferg Deluxe is so good, man. Ferg Deluxe is good, but how hungry are you? Because if you want something massive, go for the big stuff. Yeah, that one. Okay. So why this burger is so popular? Your answer. It's pretty good, and I'm actually not really that sure. I don't know, it's just like that you have to wait like 30 minutes for order. The most famous burger shop in New Zealand, I'd say. Maybe in the world. Maybe in the world, potentially. Yeah, I'd hazard a guess. But it is good, like, it is good. You'll try it, we'll find out. We'll find out, yeah. Yeah. Definitely. 64 and 80.
So I will take, where is that? Mr. Big Stuff. And you? Yep. So one Mr. Big Stuff for you. Okay, and that's it. Yeah, we'll go in the name. Okay. $23, 50 centų, tai čia grupiai, nu, 13 eurų už burgerį. I got angry burger as well. Same? Yeah. Okay, so we have 25 minutes. 25 minutes, mate, let's go for a walk. To where? A lake. Lake? Yeah. 25, 30 minučių laukti. I got your burger too. Okay. Bluetooth? Yeah. Yes. Nu, bus pagamintas. M8 ready. Thank you. Atrodo nemažas. Kur maniškis? Yee-hoo! Shall we go? Next to the lake? Yeah. Oh, yeah. Is that the first time I meet without blue cheese? Mess. Okay, this one was the one with blue cheese. I have to choose like the blue cheese. Oh, really? Mm. No. Oh my god. What do you think? It's good. It's good. Yeah, man. Doesn't look that big. No, bro, but that is big. No, she did that. It's good, isn't it? G'day! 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 Hey! G'day! G'day! Woo! Nu, buvo skanu. Geras burgeriukas ir dydis geras, tai pavalgai. Vertas savo vardo. Ar skaniausiai visoje Zelandijoje? Gal. Gali būt. Nes mano paskutinis maistas tai buvo lėktuvė. Blineliai. Tai jau buvo visai šaukės. Dabar gal pasimsiu. Išsipūtus jau. Nu, išsipūtus jau. Nu, dabar jau nebe garažė mėgosiu. Taisyklės pasibaigė. How's your Toyota? Still alive? Still alive, somehow. Somehow. Next, should they open the garage? Yes. Yeah, I checked. What contract have you made, bro? What we have? Protein. Looks good. Bora Bora? He's recording, that's why I kept quiet. Yeah, Bora Bora was epic. I wanna swim with the pigs there. Huh? I wanna swim with the pigs there. Pigs? Yeah, you can swim with pigs there. It's like famous. No. No pigs. In Bahamas. In Bahamas. In Bahamas. Bahamas and Bora Bora are different places. I got confused. Yeah. Yeah, but it was nice. Mm-hmm. Clear water, snorkeling. Chilling on the beach. You have a nice laugh, eh? Fuck. Viskas. Vakaras atėjo. Kompanija visai miega, aš vienas likau. Tai susimontavau vlogą. Toliau kurstau žiedinį. Gavau strėlių, sako, žiūrėk, tu man aurimai, kad ryte būtų šilti namai.
Sakau, pasakėt ir šventą. Kelias dega. Darom. Darom kapsulę. Uždarom sklendę. Savo rusens. Paskui dar įmesiu naktį arba anksti ryte. Dar malkelių. Turėtų būti gerai. Šiaip jau normaliai šilo. Visas namukas. Ir viskas. Tai va, su štai tiek daiktų prakeliavau. Principė, ką savaitė daugiau negu savaitė Australijoje, tada gera savaitė Tokijo ir gera savaitė Prancūzijos Polinezija. Visai sakyčiau gerai, keliauti su kuprinė žiauri patogu, greitai, efektyvų, nieko galvos suk nereikia. Ir dabar lyt pradėjom, tai kaip ir diskutavom su Inga, kad jo. Kai lyja čianais, tai vadinasi tenais aukštai sninga ir tas vyks iki pat ateinančio vakaro, visą parą. Tai tikėtina, kad mūsų žygis gražusis nuplaukė. Tiesiog eiti visą laiką šlapiam irgi nėra tikslo. Ir kojas bus šlapios ir panašiai. Tai žiūrėsim, ką ryto veiksim, kur eisim, ką darysim, kažką pagalvosim. O šeinu jau miegot. Dienelė tai buvo ilgoka. Tai pabandysiu išsimiegot. Tai ačiū, kad buvot. Mano turas po užjūrio valstybės pasibaigė. Dabar grįžau į Zelandiją. Čiau.